Alytaus rajono Butrimonių fontanas šiais metais veikia jau trečiąjį sezoną. Ir kiekvienas atvykę įprastai esame įpratę jį matyti tik iš išorės, kadangi tiesiog neturime kitos galimybės. Šiandieną mes pabandysime jūs supažindinti su pačiu fontano veikimo principu ir pateksime į techninę patalpą esančią po fontanu, kad kiekvienas suprastume, kaip fontanas veikia, kiek reikia pastangų jį prižiūrėti, paruošti sezonui ir uždaryti žiemai. Tad kviečiame į vidų. Tai pateksim dabar į fontano techninę patalpą, kuri užima maždaug tokį plotą kaip ir šis apskritimas. Taigi, leisimės į vidų. Taigi, šiuo metu esame fontano techninėje patalpoje. Man už nugaros yra rezervuaras vandens, kur telpa maždaug apie 12 kubų vandens. Taigi, kiekvieną pavasarį paleidžiant fontaną yra pilnai užpildymas rezervuaras. Ir kadangi vis tiek vanduo šiek tiek nusitaško, nugaruoja, iš vandentiekio yra automatinė sistema, kur fontanas pasipildo pats. Čia turime, kaip aš vadinu, fontano širdį. Tai yra siurblys, kuris būtent ir sukuria mums tą visą sūkurį ir pakelia vandenį į viršų. Smegenys fontano būtų šioje pusėje, tai yra valdymo skydas. Čia taipogi yra integruotas nuotolinis valdymas, išvesta antenukė, kuri gaudo ryšį ir mes galime fontaną valdyti per nuotolį, tiek iš mobilaus telefono, tiek iš kompiuterio. Taip pat turime dvi chemijos dozavimo stoteles, kad palaikyti pastovę vandens kokybę, užtikrinti vandens skaidrumą, kad vanduo neįgautų netinkamo kvapo, taigi iš bakelių yra dozuojama pastoviai lašeliais teka šlangelėmis chemija. Taip pat papildomai praėjusiais metais įrengėme fontano plaučius, pavadinkim. Tai yra profesionalus drėgmės surinkėjas, kuris užtikrina, kad net ir žiemos metu patalpoje būtų sausa pakankamai ir pakankama šilumos temperatūra. Taip pat turime papildomai dar įsirengę ir šildytuvą elektrinį, jeigu būtų šaltesnė žiema. Šiuo metu kaip tik fontanas veikia ir matome, kad vanduo tiek subėga iš viršaus, tiek yra keliamas siurblio pagalba į viršų. Kadangi yra atviros ertmės, tai yra įrengti filtrai. Čia taip vadinama gaudyklė yra. Toks sitelis, kur randame kartais įdomių daiktų. Esam radę ir vaikišką automobiliuką. Na, pernai gal įdomesnis toks atradimas, tai buvo vyriškos juodos kojinės. Manome, kad galbūt dviratininkai bandė prasiskalauti savo kojinės. Tai, kad fontanas iš tikrųjų nesustotų, neužstrigtų ir įvairios šiukšlės būtų pagaunamos, čia yra įrengta gaudyklė. Fontaną išmokti valdyti iš tikrųjų reikia laiko, kad suprasti visą mechanizmą. Vien savo jėgomis iš tikrųjų tą būtų padaryti tikrai sunku, bent jau paruošimas sezonui ir uždarimas sezonui vyksta tikrai tik su fontaną įrengusios įmonės pagalba. O tokius, sakykim, kasdienius darbus atliekame patys. Tai valymas, filtrų priežiūra. Vėlgi, kaip minėjau, turiu programėlę, kur matau, ar yra vandens trūkumas, nes yra įrengti davikliai ir signalizuoja, jeigu kažkas yra negerai. Tai šiaip jau susipažinom, susidraugavom ir manom, kad dabar neturėtų kilti niekada jokių nesklandumų.